Sveiki visi. Šiandien su draugu atvarėm pažvejoti, pavelkiauti vieną šalia namų esančią balą. Matot, vaizdas nuostabus. Ruošia meškeres, valtis jau, kaip matėt, paruošta. Ir plauksim šiandien velkiauti, džiugaut, tvičiant. Nu, men žodžiu, ešeriai, lydekos, starkiai. Žiūrėsim, kas šiandien susigundys mūsų masalais. Praeitą savaitgalį čia jau bandėm, radom duobės, radom mailius pulkus ir pavyko išprašyti porą ešerių. Video nedariau, bet nežinau, galbūt įdėsiu nuotrauką po šitą komentarą. Tai vat, nieko nelaukiam ir varam žvejoti. Kas gyvybės nerodo. 3.6. Gal parodys. Nu. Šniūras, bet labai prie dugno prisispaudės. Net nesimato. Bet jau galim išrišti. Vasarą nebūdavo tų geltonų tokių. Būdavo, bet labai retai. Na tai va, kaip ten rodydavo, greičiausiai prisispaudusi jau stipriai prie dugno žuvį. Aš taip galvoju, nes nežinau, kas daugiau gali būti. Va šitie tokie balti, ne? Jo, man taip atrodo. Na jo. Nes tokiose vietose, kuriuose vasarą nebūdavo žalių, čia dumblo nėra, čia aš mėtydavau didelį svorį, čia surikėtas dugnas būdavo. Čia žalės šaknis jokios negali būti. Kelmų irgi neuskanuodam. Kelmų čia nėra, tai vienintelis variantas, kas galva ateina toks logiškiausias paaiškinimas būtų, kad stovi žuvis. Kad stovi žuvis greičiausiai prisispaudus prie dugno. Gal aš klystu, bet kitą jau nesugalvoju paaiškinti. Gili. Полайдай сам.
taip, gal taip pravesta. Nu, tau virkim, žinai. Jopa, aš priplauksiu, gerai? Gerai. Nematau, kur. Na, koks gražuolis. Ant vičingo. Pasišiaušus kaivelnius. Nematai? Aš pasilaikysiu. Matau. Tai? Draugai užsikabina man žais. Žiūri, dabar tėvai pro langus. Debi. Vaipi debi. Sninga, šlapdriba tokia krenta. Plaukiam. Vis dar velkam. Porą šerių ištraukiam. Ir keletą neblogų žuveliokų nuskanavom. Daugiau tai nelabai ką. Ko galim pasigirti. Dydis apie 5 metrus. Nu ir ieškosim būrių, žuvų ir taip toliau. Šlapdriba, tai mažiau filmuosi. Batarkės rodo 9.8. Bet jaučiu, kad tuo išsijungs. Septyni.